Taigi finalinis semi pro lygos etapas, Molėtai, tai į trasą atvykome laiku, be didelio streso, su gerom nuotaikom visi. Ir ruošiamės treniruočių pradžiai tiesiog. Tai prasidėjus pirmai treniruočių sesijai, pravažiavom per trasą ir supratom, kaip ir daugelis vairuotojų, kad reikia kažką daryti, reikia keisti reduktų. Nes tiesiog trasoje buvo nauja asfalto danga ir sukibimas tiesiog buvo didžiulis ir trečių bėgių negalėjo maksimaliai važiuoti, maksimaliu tempu. Tai nusprendėm pasikeisti reduktų. Tai įpusėjus antrai treniruočių sesijai, aš jau išvažiavau į trasą su kitu reduktoriu. Tai skirtumas buvo tiesiog akivaizdus, net ir pačiam buvo kur kas smagiau ir maloniau važiuoti, trasa pasidarė kur kas smagesnė. Apie trasą, tai trasa nebuvo iš lietųjų, galėčiau sakyti. Buvo tikrai posūkių, kur reikėjo sulėtėti, bet tuose posūkiuose buvo galima įvažiuoti taip, kad tiesiog su floku. Turėtume pilną kampą ir kas kėlė šypseną mums, vairuotojams. Taip pat buvo posūkių, kurie buvo ilgi. Galėjom vienas prie kito arčiau važiuoti ir be abejo pakelti šiek tiek daugiau putų. Na, ir dar buvo blokai. Tai nežinau, blokai gal ne visus gal taip džiugino. Bet asmeniškai man tai jie tiesiog kėlė vis didesnį azartą. Pravažiau gal kokius 3 važiavimus su nauju reduktorium, jautėmės tikrai užtikrintai ir gerai, bet tada prasidėjo pirmieji gedimai. Pirmiausia, pakabinam. Plyšo kardano pakabinamas ir reikėjo skubėti remontuotis, kol neprasidėjo kvalifikacija. Tai man labai pasisekė, kad kartu į Molėtus atvyko Ignas Tamulevičius ir Aurimas Vaškelis, kurie visą šeštadienį tikrai sunkiai dirbo ir stengėsi kaip įmanydami, kad tik tai aš galėčiau sugrįžti į trasą. Tai žiauriai esu dėkingas jiems ir jų dėka vėl grįžau į trasą. Tai pralikiau dar porą važiavimų, jau atrodo viskas kaip ir tvarkoj, ir tada dar gedimų daugiau, išplyšta kardano guma. Tai kaip ir sakiau, didelis sukibimas tiesiog, buvo karšta, visos apros, viskas privedė prie šitokių gedimų. Tai esu dėkingas taip pat ir Urtos komandai, Drift Devil, kurie visą savaitgalį rūpinosi mūsų atsarginiam dalim, kadangi patys nebuvom tam pasiruošę, tai tikrai, kad buvo iš ko pasiskolinti, kas pagelbėjo. Tai jų dėka gavom detalės, Ignas su Vaškeliu viską sukrovė mašiną ir treniruočių sesija taip ir baigus. Iš tikrųjų, treniruočių kaip ir užteko, tik tiesiog tie gedimai išmušė mane iš ritmo ir jau, kai reikėjo važiuoti kvalifikaciją, buvo sunkiau truputėlį susikoncentruoti, kadangi buvau kurį laiką jau nevažiavęs, biškiai atvėsau ir tiesiog nebuvau tikras dėl mašinos. Pirmuoju važiavimu tiesiog suvažiavau saugiai, atgaučiau taškų ir užsitikrinčiau kažkokią tai vietą kvalifikacijos lentelį. Na, antruoju bandymu tai užšovo vabank, ir tas vabank buvo į blokus. Tai bet kokiu atveju top 16 pavyko patekti, tai dėl to nenusiminėm labai. Aišku, mašina šiek tiek apsilankstė, bet ką padarysi, būnai. Taigi top 16 kovoje susitikau su Salvijum Budriu iš Urta Drift Team.
pirmuoju važiavimu Salvius važiavo pirmas, kadangi kvalifikacijai užėmė aukštesnę poziciją, nu aš važiavau iš paskos. Tai suvažiavau iš tikrųjų ganėtinai, gal sakyčiau, saugiai. Kaip ir nebuvau labai atitolęs nuo varžovo, nu bet tikrai galėjau paspausti ir pasistengti labiau šiek tiek pavažiuoti arčiau jo. Bet irgi, kaip sakyt, žinojau, kad dabar turiu pasitempti po šito važiavimo ir antrojo važiavimo, važiuodamas priekį, turiu spausti maksimaliai ir bandyti atitrūkti nuo varžovo. Tai taip ir padariau. Pirmam posūkį atrodo neblogai startavau, išsibėgėjau, jau kaip ir pasidariau tokį pranašumą ant tiesiosios, bet susistatymą turėjau kontaktą su bloku. Prasitiesinau ir kas galiausiai lėmė mano pralaimėjimą. Tai beliko pykti tik tai ant savęs. Iš tikrųjų galėjau važiuoti tiesiog paprastai, stabiliai suvažiuoti į trajektoriją, nebandyti ten kažko įrodyti, bėgti ar daryti kažkokį tišau. Važiuoti tiesiog trajektoriją ir galbūt būtų viskas buvo kitaip. Na, bet nenuliūstam labai, nes bet kokį atveju metinį įskaitoj šį sezoną likau trečiai pozicijoj, tai iš tikrųjų džiaugiamės rezultatais labai. Puikus sezonas mums, ačiū labai visiems, kas prisidėjot prie to. Na ir tikiuosi jūs taip pat labai nenusivylėt ir susimatysim jau turbūt kitais metais.